Sveiki. Vakaras dar nelabai sutemę, bet dėl to aš čia ir atėjau, kad tokia prieitima būtų. Kągi aš čia darysiu, ogi bandysiu patikrinti savo viščiukų kiaušinį, ar yra jie jau versti ar ne. Einam prie vištos, vat specialiai pasiėmiau sveiką kiaušinį ir parodysiu, kaip viskas vyksta. Va čia višta perekšlė. Pasimam paprasčiausią telefoną. Užsidegėm žibintuvėlį. Va. Pasimam į vištą. Va, pasižiūrim, kad jinai čia būtų. Ką, paimam kiaušinį. Va. Ir va taip pašviečiu. Jei kiaušinis va persima tokie urai, va matot, nieko nėra. Va. Tai jisai nėra verstas. Aišku, aš jį paėmiau paprastą. Dabar imam kitą kiaušinį. Cypia višta. Žiūrim. Matot? Kraujagyslės. Va. Turėtų matytis. Reiškia, šitas kiaušinis geras. Verstas. Paimam vištą. Truputėlį, kad jinai mums netrukdytų. Ir patikrinam taip visus kiaušinius, ar jie versti ar neversti. Vat pasimam. Matot, kraujagyslės yra, reiškia verstas. Matot. Šitas kažkoks įtartinas, bet mes jį paliekam. Man atrodo, jis nevertas. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Matot, va kur žalis kiaušinis. Visiškai skaidrus. Va, ir čia žalis kiaušinis, visiškai skaidrus. Tai vat visai neblogas rezultatas. Iš nu vienas įtartinas, matėt, kiaušinis yra. Tai faktas tas, kitas neverstas. Tai tikrai neblogas rezultatas. Palyginus vienas gaidys ant tiek vištų, tai tikrai neblogai darbuojasi. Tai va, neverstas šitas vienas. Ir kitas yra įtartinas, man atrodo, kad ten užšalo. Nes reikalas tas, kad vištos viena, nu ateina vištos ir bando nustumti šitą vištą ar sudėti kiaušinius, tai gali būti, kad užšaldė vieną kiaušinį kitai. Bet nepykačiau, toks apšvietimas prastas, bet noriu parodyti tokį dalyką. Pradėjo ristis viščiukai. Čia vienas, du, trys atsirivedė. Šitas išmestas viščiukas buvo atėjo šitą vietą. Tai nesupratau ir užkapotas. Va, matot? Va. Nesuprantu dėl ko.
kas netiko. Bet va į vieną užkapoju šitą vištą. Gal šitą vištą, gal ne šitą, velnias, nežinau. O daugiau tai va yra dar tų viščiukų. Tai yra neįsiskiriusių kiaušinių. O, matot, kiaušinis vada tik skyla. O, gyvybė. Nu, žiūrėk tu vištą. Kažkaip įdomi man čia. Bendradarbiauja. Dar trys kiaušiniai liko. Supratau. Trys kiaušiniai liko. Tai jeigu trys kiaušiniai liko, tai kiek čia višta turi tų jauniklių? Tai 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5. Tai reiškia 4 išsirito. Jo, 4 išsirito. Ten po jie. Penktas va čia žuvo. Na, bus matyti, kaip čia kas bus. Labai įdomi. Pirmą kartą man taip su višta. Visą laiką ją višta perina. Tai perina ir jų nemuša cipsėto. Čia dabar taip įdomiai jis išlindęs ir jis uždubasytas. Tai. Arba čia gal buvo kita višta tėjus dėl kiaušinių vietos. Tai gali būti ir taip, nes ateindavo kitos vištos. Na, nieko jau nepadarysi. Jau yra kaip yra. Tiesiog kažkaip įdomu. Gal norit pažiūrėti, kaip gyvena mano laukinukai? Tai vat laukinukai jau paleisti. Šeriami pastovi žoliu. Na, laukinukai. O va tie, kur iš urvo, laukiniauškai, tai jau po truputį pratinasi. O, matot? Jau, viskas kitaip nebus. Tai va. Matot? Na, baltuotis toks ir fainuolis. Jau, matot, galima pasiliesti. Aišku, daug dirbu. Nesimato, neapšvietimo. Aišku, daug dirbu tą linkmę, kad jie būtų nelaukiniai, būtų šiek tiek naminiai, tai vis prižiūriu ir va šitus palepinu, vis jau vis tiek šeima. Dabar, kaip ir minėjau, ta patelė, kur apsivaikavo ir buvo įtarimas, kad jau susirgs, jo susirgo, tai antra patelė susirgo ta bjauria liga. Gal išgys, aš manau, kad išgys. Ta prasme, jie tai neišgys, bet kiti neužsikrės, nes matau, kad imuninė sistema šitų triušių, manau, yra stipri ir stipresnė nei pernai metų, kur jie užsikrėtė, nes pernai auginau būdose ir jie gal koro trūko, aš tik tai vat, laksto labai laisvai. Dar ką aš jiems duodu, va tokio žolės. Va. Labai jie mėgsta, va, nežinau. Pastebėjau, kad va, valgo. Lucernos papjaunu specialiai, kiaupienių, smilgų, motiejuko, pagrauždantį mineralinių druskų įdėjęs labai daug. Tai va, paprastos druskos, grūdų, tai va, jie čia ir karaliauja. Pastoju obolių gaunu, tai gal finger cross, bus viskas tvarko ir viskas gerai. Tai va, viskas ką. Šiandien tiek, vyručiai. Va, višta lesa, a ne? Ar lesi? Jau va, turėtų porą. Mažiuk? Va, mažiuk kažkoks. Kokie kainuotai, ne? Ne, labai motiniška šita višta. Dar net nežinau, kiek jau tiksliai, bet manau, pažiūrėsiu vėliau. Dabar tegu palės. Ištroško hebreitė, ne? Nu. Maudytis nereikia. Ar reikia? Višta po viščiukų. O, kaip faini lašas kabo. Ar taip višta? Na, da, kitas kur. Matot, viščiukas. Ar matot pasislėpęs?
Snapiukas. Didelė. Visai neblogai višta varai tu čia. Kaimietiškų viščiukų privarai gerai. Va, mano vištos. Gerai deda kiaušinius. Žiūrėkit kokia dičkė. Višta ir sutiek savo hebros. Gerai, du mėnesius vedžioja šitus savo hebrantus, nepalieka. Labai, labai gerai ir tvarkinga višta. O šitie? Ką, šitie jau irgi miega. Jo, miega. Grūdų buvo, buvo, sulėsė, sulėsė, kombikormas tik liko. Triušiai jau neliko čia nakvoti, nebenakvoja, nebereikia jim čia, tai va. Nežinau, kelinta čia serija bus, kokia čia serija bus, bet einam pas viščiukus. Višta ganėtinai puikiai susidraugavo su viščiukais, tai ganėtinai nunešu jai skanėstų. Tačiau palikau atidarytą... O, Teslas varo. Palikau atidarytą kuparą. Tai jau, jau, įskrido višta. Kaip mano vištos? Va. Va visos. Va, kokį mažiuką. Jau nėra tokį mažiuką, ne? Va. Kepuliukai. Va, visai gražiai atrodo. Tiek va mano ūkio. Kaip triušiai. Ai, su triušiais yra problemų. Perku aš jiem medikamentų, perku vitaminų, duodu, obolių sočiai yra visokiausių. Vat. Bet nieko gero iš to nelabai išėjo. Vat. Liga. Pula. Jau mušas. Ir nieko nebepadarysi. Kriaušiu. Šitą patelę tai vat visai nuo šiušus nuplikus. Ne, ne to neturiu ką. Vat ir šita jau pradėjo sirguliuoti, ne. Gal kai išgyvensi, ne? Ne, nežinau, kai išgyvensi, ar ne. Ne. Nuotaikos triušių aptvare ir mini ūkyje su triušiais ne kažką. Bet kai sakau, tai tik taisi tarpinis sustojimas iki kitų planų, iki kitų devizų. Sakė žmonės, kad jeigu nebus triušių ar mini ūkio, tai ką nebus kontento į YouTube'ą. Nežinau, gal tas kontentas sumažės truputėlį, bet filmuosiu ne tik aš. Šitus mini ūkio gyvūnus, bet ir kažkokius tai kitokius gyvūnus. Gal jeigu nebus šitų gyvūnų, ką rodyti, tai manau, rodysim iš senos technikos, iš savo projektų. Šiaip savo dienos vlogelius kelsiu, nes matau, kad žmonėm patinka, ką aš dieną veikiu. Tai rasiu kažką pafilmuoti, bet sakau, gal mažysiu tą turinį, nes... 3 kartai per savaitę, tai yra per daug YouTube'ui. Nėra tiek žiūrimumo, kiek aš tikėjausi ir, tai prasme, tokio... Na, per daug video, kaip sakau, nereikia tik ten to video. Normaliai, ne?
kaip dabar šitie atrodo, va, iš urvo ištraukti. A, tu, urvinė. Va, iš urvo ištraukti, pacanai. Taip. Va, storulė, storulė. Va, matot, kas darosi, storulės, nepritimpa prie manęs. Ganėtinai greitai atšalo. Net nesitikėjau, kad taip greitai atšals. Šalta. Prasideda jau ruja mano šitų danielių, dar vat pati pradžia rujos, tai dar nerujoja, bet jau. Tai jau. Dabar planinis patikrinimas bus, tai gamtos apsaugos planinis patikrinimas, tai laukiu, kada patikrins. Ok, fine. Matot, kaip išknista? Čia išknista Danielius, nu Kevinas. Berujodamas ir besipykdamas su savimi. Aš apie gamtos apsaugą ir planinį patikrinimą, tai bus jisai spalio vidury. Ne kas metai tikrina, bet kas antri, kas treti metai tikrina. Kai tik pradėjau kelti į YouTube, į TikToką savo mini ūkį, daug žmonių klausė, ar čia gamtos apsaugos reikalavimų nepažeidė, kad čia triušius valai kaip paleisius, tai šiaip žinokit, gamtos apsauga nėra reglamentų, sako, kaip tu nori, taip augink triušius. O kas liečia, vat, Danielius, tai taip, yra tam tikri reikalavimai, tam tikri nurodymai, tai tvoros, ten pašiūrių, ten užuvėjų reikalavimai yra reikalingi, pasakomi jiem. Tada kiek plotų, kiek vienam plote gali gyventi gyvūnų, koks turi būti aptvaras, ten miškingoje teritorijoje, nemiškingoje, reikalingas privalomas leidimas. Privaloma vesti apskaita, ženklinti gyvūnų nebūtina. Tai va tokie visi reikalavimai yra privalomi mūsų auginamiems danieliams. Tai va, ką? Gal kam yra aktualu, kokius aš vitaminus duodu triušiams, tai va. Čia va tie vitaminai. Kaina dabartinė. Nupiešti Letagro. Juos pirku ir va sudėtis jų yra tokio. Ar padeda? Tikriausiai. Jei nepadeda, tai gal nors blogai nepadaro. Tai vat aš juos duodu. Taipogi vištom irgi duodu vitaminų. Vitaminai vištoms atrodo truputėlį kitaip. Ir spalva jų atrodo kitaip. Tai va. Vat tokie. Vat tokius vitaminus duodu vištoms. Nu, kad būtų paprasčiausia, apsidraudimai ligų nebūtų ir visokių kitokių komplikacijų, nes, nu, vis tiek imunitetą reikia stiprinti gyvūnėlį, tai vat aš taip ir stiprinu. Mano ūkis padidės, pagausės ir įvairovė pataps. Sesė man atiduoda, kaip jums čia pasakyti, tokias višteles. Nu, ne tokias, aišku, ne tokias. Bet gausiu išteles, kurios, kaip ten, vadinamos patarškos ar liaudyje pentardomis. Tai vat ir nenorėjau priimti, nes mano triušiai serga, tačiau jinai likviduoja triušius. Tai vos ne taip, kad baltas dvi patelės jaukės man atiduoda. Bet aš bijau, kad jos susirgs, bet jinai vis tiek nenori jų mušti. Nori pratesti tų triušių egzistavimą dar kiek nors, tai sakau, jeigu ką jau, aš neprisimu atsakomybės, kad jie čia išgyvens šitam vat, aptvarė ar neužsikrėtė, bet jeigu jinai nori, tai tegul tai bus dvi baltos avinų patelės. Tai va, jį va šitą erdvį. Danielių, buvau susitaręs pagausinti Danielių aptvarą, tačiau
taip gavosi, kad nesigavo pagausinti. Tas, kur buvau susitaręs, kad parduos man Danieliu, taip gavo. Nu, skaitosi draugai ir pažįstami, nu nieko nepadarysi. Tipo pamiršo ar kažką palikti, nu, nesvarbu, tai kol kas pagausinimo Danieliu šiais metais gal ne, nesigaus, o gal, nu, kaip sakau, gal išaus ir mano minutė, kad turėsiu pagausinimą. Aš žiūrėkit, su vištom kas nakvoja. Matot? Žvirbliauskas. Normaliai. A ne? Pas mane visi randa prieglobstį. Kai supradau, šiandien pirmą dieną, kaip vištos jau atsiskyrė. Nu kaip vištos, viščiukai. Anksčiau miegodavo vat ten. O dabar jau ta viška turėjo viščiukus, vat jau ant laktos. Ir vat jau viščiukai irgi ieškosi naujos teritorijos. Tai toks biškiai lengvas samišis. Bet manau jie susitvarkės. Palieka savo lizdą. Nesitikėjau, kad tiek višta gali išvedžioti viščiukų. Ai ne, dar ne. Varo į savo vietą, į savo gūštą. A, bet jūs daužo. A, matot? Jau ir taip baisiai didžiuliai viščiukai, o dar vištos nori, bet dar skriaudžia vištą. Bet šita višta superinė, tikrai nesitikėjau, kad taip ilgai nei juos vidžios, bet vat vidžioja. Ir tikrai, tikrai vidžioja. Tai vau, smagu. Neturėjau tokios vištos, nes būdavo daug, jau čia gal 2 mėnesiai, kala. Liepa, rugpjūtis. Jo, 2 mėnesius išvedžiojo, taip niekada nevedžiojo viščiukų. Trumpiau vedžiojo. Tai va, tokie reikaliuksai. Gerai, ačiū, kad žiūrėjai. Ačiū, kad uždedi laiką. Ir jeigu nori apie kažką, kad parodyčiau, tai komentaruose parašyk, būtinai parodysiu. Su tavim buvo Giedrys ir iki kitų susitikimų.